Na, manau, kad rungtynės buvo pakankamai įtemptos, neblogo lygio. Ir, sakykime, komanda Vikingų vedanti trejetukė, nori išsilaikyti, didelės ambicijos. Įvarčių buvo ir į tuos vartus. Gerai, kad mums pavyko šiandien atsakyti jų įvarčius greitais atgal įvarčiais. Ir rungtynės apylygės buvo, bet truputėlį gal arčiau buvo mes prie pergalės, dėl to, kad aš galvoju, kad nerealizavomės 200% progų. Aišku, jie ir buvo nusiteikę, kad šiandieną žais pirmu numeriu, kad kontroliuos, kad darys spaudimą. Mūsų šiandien pasirinkta taktika buvo atsitraukti ir laukti ant kontratakų. Dabar nežinau, reiktų žiūrėti užrašus, bet man atrodo, iš 4 įvarčių praškai visi 4 buvo po kontratakų. Tai reiškia, mūsų taktika pasiteisino. Ką, taškas yra gerai. O dabar, aišku, svarbiausia, kad visi apsigydytų savo mikrotraumas. Tie žaidėjai, kas su kortelėm, turėtų pasirodyti jau kitose rungtynėse. Laukia Panevėžys, taip pat sunkios rungtynės bus. Bet aš manau, kad visos komandos jau daug maž ruošis atkrintamosiam rungtynėm.